Ir pabaigai žinia iš Lietuvos. Šiandien žymus žurnalistas ir visuomenininkas Andrius Tapinas inicijavo 5 milijonų eurų rinkimą drono Bayraktar pirkimui ir perdavimui Ukrainos kariuomeniai, kas jau suderinta su atitinkamomis Lietuvos ir Turkijos žinybomis. Mes palaikome šį lėšų rinkimo vajų, o rekvizitus transakcijoms galite rasti šių žinių aprašyme. Penktadienį, Valdas Rakutis. Ačiū, kad remiat. Iki.